Pakeliamų lovų privalumas ne tik tai, kad jos pakeliamos ir nuleidžiamos vienu rankos judesiu, bet ir tai, kad jos gaminamos kiekvienam užsakovui individualiai. Tad galima pasirinkti norimas medžiagas, matmenis ar spalvas, bei pritaikyti prie jų kitų baldų. Tai išties puikus pasirinkimas, kadangi integruotas baldas neužima daug vietos, estetiškai įsikomponuoja interjere, užkėlus lovą užimdamas minimaliai vietos, o lovą nuleidus galima turėti patogią pageidavimų matmenų lovą, kuri savo komfortu nei kiek nenusileis stacionarioms miegamojo lovoms. Jeigu tai yra vaikų kambarys, tai dažniausiai yra pasirinkamas modelis su viengulė lova arba horizontalė arba vertikalė. Prie jos dažniausiai statomos spintelės, staliukai ir taip toliau, kad vaikai turėtų kur daryti pamokas arba sudėti daiktų. Jei tai yra tėvų miegamasis, dažniausiai yra pasirinkamas modelis su vertikalė lova kartu su spintelėmis bei stalčiukai arba antresolės. Jei tai yra svetainė, tai derinama kartu su miegamoju, tai dažniausias variantas, kuris tinka, yra lova kartu su sofa, kurį dienos metu galite naudoti kaip pasisėdėjimui, televizoriaus žiūrėjimui arba tiesiog svečiam, o nakties metu jau praktiškai naudositės pakeliamą lovą miegui. Jeigu pasirinkus lovą su patikimu ir gerų pakelimo mechanizmu, lova bus keliama labai lengvai ir patogiai. Naudojant gerai patikimą pakelimo mechanizmą sumontavus į lovą, galima netgi gaminti lovą su 2 m ant 2,20 m čiužiniams. Tokią lovą bus lengvai ir patogiai pakelti netgi vaikams arba moteriams. Dažniausiai čiužinys yra pasirenkamas pagal tai, kam jisai bus skirtas arba vaikui, arba suaugusiam. Vienguliai čiužiniai yra naudojami vaikam, dviguliai dažniausiai yra suaugusiam. Praktiškai bet koks čiužinys gali būti naudojamas pakeliamai lovai. Tai nepriklauso lateksinis, spiroklinis arba viskoelastinis, praktiškai visi yra tinkantis. Dažniausias atvejs reikia žiūrėti į čiužinio storį. Jeigu lova yra standartinio 400 mm gilio, yra naudojamas 20-23 cm čiužinys. Jeigu lova yra gilesnė, galima praktiškai bet kokį čiužinį įdėti į tokią lovą. Dažniausiai prie pakeliamų lovų, priklausomai nuo to, kur jos yra įmontuotas, yra statomos įvairios spintelės, antresolės, staliukai ir taip toliau. Vaikams, jeigu tai yra vaikų miegamasis, dažniausiai pasirinkamas yra modelis su antresolė arba su staliuku šalia lovos, todėl vaikai gali susidėti savo daiktų, žaislų virš pakeliamos lovos, o šone esantis staliukas bus panaudotas kaip atlikti namų darbam po pamokų. Tėvų miegamajam dažniausias variantas pasirinkamas yra šoninė spintelė arba naktinė spintelė ir antresolės. Ant šoninės spintelės, aišku, galėsit sudėti knygų arba tiesiog pasidėti žadintuvą. Jeigu modelis yra pasirinkamas į svetainę, tai dažniausias pakeliama lova yra su sofa. Už sofos yra patalynės dėžė, kurioje galima padėti patalynę. Taip pat po sofą mechanizmas leidžia atidaryti ją ir pasidėti vėlgi daiktams. Virš sofos dažniausiai pasirinkamas variantas yra tiesiog atviros lentynos arba šone atviros lentynos, kas neužgožia viso kambario erdvės. Pasirenkant transformuojamus baldus, turėtumėte atkreipti dėmesį į jų mechanizmų funkcionalumą. Ar patogu ir lengva juos transformuoti, kad baldas tarnautų ilgai, rinkitės tik patikrintus mechanizmus. Gaminant lovą su patikimu pakelimo mechanizmu, baldas yra iš tikrųjų saugus. Netgi vaikai arba moteris gali lengvai ir patogiai jį pakelti arba nuleisti. Baldo mechanizme yra sumontuota apsaugos sistema, kuri neleidžia savaiminiam lovos atidarimui. Tai yra, jeigu mes netraukiam lovos, neleidžiam jo žemyn, jinai pati neatsidaro. Traukiant lovą kažkur 30 laipsnių kampu, jinai pradeda lengvai ir palengva leistis žemyn. Dėl vaikų saugumo dažniausiai rankenėlės yra tvirtinamos aukščiau, kad vaikai nepasiektų, o jeigu jau vaikai pasiekė rankenėlės, tai reiškia, jie jau turi pakankamai jėgos, kad atidaryti pakeliamą lovą ir saugiai ją nuleisti. Jeigu lovą, daleiskim, vaikas netyčia nuleidžia ir jinai pradėjo leistis, tai jinai nesileidžia greitai, o tiesiog palengva. Todėl prie pirmo jėgos susidūrimo jinai sustos, todėl vaikas nebus sužalotas. Kuo lengvesnis baldo sistemos valdymas, tuo ilgiau jis tarnaus ir bus patogesnis kasdieniniam naudojimui. Medžiagos pakeliamom lovom yra naudojamos tokios pat kaip ir visiems korpusiniam baldam. Tai yra laminuota medžio drožlių plokštė, kas yra populiaru Lietuvoje, MDF dažyta bei medžio lukšto dengta plokštė arba netgi natūralus medis. Jeigu kalbant apie laminuotą drožlių plokštę, tai jinai jau yra standartinių spalvų. Visi mes prie jų praktiškai jau pripratę, nes jau gaminama labai ilgai. Ir tiesiog skiriasi pats gamintojas ir gamintojo spalvos. Jeigu tai yra MDF dažyta plokštė,
pusę, tai praktiškai bet kokie dizaino sprendimai, frezavimai, dažai gali būti parenkami, blizgus netgi gali būti arba retro imitacija. Lovos pagamintos iš medžio išsiskiria savo natūralių grožių. Jos gaminamos iš natūralios medienos arba medžio lukštų dentoks plokštės. Praktiškai gali būti jinai patinuojama, dažoma, retro stiliaus spalvos gali būti parenkamos. Tokia lova ateityje gali būti netgi restauruojama ir parenkamas kitas tonas arba spalva. Tokios lovos yra labai patikimos ir ilgaamžės.